Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Labadiena pietaujantiems su žinių radiju. Turbūt nesuklysiu sakydama, kad daugelis klausytojų šiuo metu džiaugiasi vasaros malonumais, atostogauja, keliauja ir tiesiog nieko neveikia. Na, o aš, žurnalistė Asta Dudurytė, visus ir dirbančius, aišku, kviečiu prisijungti prie mūsų pietų pokalbio. Mano svečias labai tinka prie šios vasariškos atostogų atmosferos. Taigi pristatau keliautoją, žurnalistą, rašytoją, muzikantą. Visai neseniai, vos prieš savaitę, neįprastą transporto priemonę paspirtuku apkeliavusį pusę Lietuvos, išmatavusi ją ne tik kilometrais, bet ir žingsniais, na ir sumušusi rekordą. Taigi, Gerimantas Statinis. Sveiki, Gerimantai. Sveiki. Tai šiandien pas mūsų svečius kokią transporto priemonę? Šį kartą su dviračiu. Tai su dviračiu važinėjat visur? Taip. Ir saugu? Saugu Vilniuje, senamiestyje? Darosi nebesaugu, kur anksčiau nevažinėdavau iš tiesų šaligatviais, bet dabar, kur yra takas pažymėtas, nors ir gana, sakyčiau, prastas, šaligatvio plytelės įsiklaipusios, bet važiuoju, stengiuosi važiuoti tikrai tuo dviračių taku ir šaligatviu, kad ir blogesnis, kad ir neskubant. Nes tikrai didėja tų auto įvykių, nelaimių, kai dviratininkai būna sužalojami ir netgi žūsta. Tai ko jūs manimų reikėtų? Na, regis tų takų pridaryta, čia centre jau atskiros juostos. Ar vis dar nesulaukėt tokios tolerancijos iš automobilių vairuotojų? Matot, žmonės labai skuba visur dabar ir tas skubėjimas, taip pat ir dviratininkai skuba. Aš negaliu pasakyti, kad tik tai vairuotojai yra kalti ir netgi, kai padidėjo skaičius tų pačių dviratininkų, padidėjo tarp jų ir žioplų skaičius, be abejo, įsiblaškiusių. Ir aš pats toksai esu, nes skubi, kad kitą kartą ir netgi galvoja, ai, čia prašoks iš tiesų, tai reikia visur, kur laikytis kelio eismo taisyklių. Ir kur jau perėję yra, tai tikrai nevažiuoti, o persivaryti, dviratį tiesiog pešiomis praeiti, nes kitaip, na, jeigu nesilaikysim tų taisyklių, bus betvarkė. Ar yra šansų kada nors tapti, na, panašių miestų į Kopenhagą, tarkim, ar kitą dviračių miestą? Na ir dabar yra didelių, sakyčiau, gerovių. Žiūrėkit, kiek dviračių ir netgi išsinomoti gali, ir užsieniečiai tuo labai ir džiaugiasi, ir netgi tai, sakyčiau, na, ne visos Europos sostinės turi tokius dalykus. Tai va, tai aš manau, kad tikrai su laiku gal ir metro turėsime ir Vilniuje, ir galbūt tiek to transporto virš žemės bus mažiau, ir takai bus nuotesti, reikia tikėtis to, nes jeigu mes būsime pesimistai, tai tuomet... Bet jūs su dviračiu seniai nesiskiriat. Dar tada važinėjot, kai nebuvo jie tokie populiarūs. Taip, žinokit, ir aš kai pradėjau važinėti su tuo dviračiu, taip... Visi galvo kaimietis. Ir visi tikrai taip ir laikė, kad kaimietis. Tai dabar va su tuo paspirtuku pravažiavom, tai irgi taip pat žiūri labai keistai, bet aš manau praeis laikas. Ir gerai, kad jau pradėjot apie paspirtuką. Čia klausytojams reikėtų paaiškinti, kad čia ne tas paspirtukas, ne apie tai mes kalbam, kuriuo vaikai spiriasi, panašus dalykas, tik daug didesnis, sakyčiau, paspirtas visas, arba Be pedalis dviratis, ar ne? Tai dabar jūs man paaiškinkit, tai kuo dviratis neįtiko, kad reikėjo paspirtuku per Lietuvą lėkti? Na, žmonės sportuoja salėse. Aš tai sakyčiau, geriau tegul nuvažiuoja pas močiutę į kaimą, paima kirvi, malkas paskaldo ir nereikės, bus nauda. Bet matot, žmonės renkasi savo polsį ir neturi laiko gal į tą kaimą važiuoti. Aš irgi nesuprantu, kaip vasarą sporto salėje eitant to bėgimo takelio vietoje, tvankioje salėje, kai galima čia pat ir į Vingio parką, ir paleinerį, puikus ta keliai yra, ir vat tokių žmonių, tai tas pas yra ir su paspirtuku. Galima vaikščioti, galima bėgioti, lakioti. Galima važiuoti su dviračiu, bet galima su paspirtuku, nes dirba. Tai gerai, tai kodėl jūs dabar tą paspirtuką, kaip jūs atradot jį? Jūs dviese važiavot, tai draugas galėjo paspirtuku, jūs dviračiu, ar čia vakas jūs taip
sudomino? Ne, tai būtent įdomu tai, kad aš tą paspirtuką irgi kažkaip tai vaikysiai neturėjau jo, dėl to internautai labai ir šaipėsi tenais mūsų žygių. Tačiau jie kartais ir tokių gerų idėjų, tiesiog kritikuodami mus duoda gerų idėjų. Bet su paspirtuku dėl to, kad tai dar nauja ir tai galima dar padaryti tai, ko nedarė kiti, visuomet yra įdomu įlipti kalną, kur dar nieks nebuvo, arba pats nesibuvęs išbandęs, tai dėl to ir bandėm. Kuo skiriasi ta važiavimo specifika nuo to, kaip važiuoji su dviračiu ir koks yra važiavimas paspirtuku? Paspirtuku nu, važiavimas yra spiriesi, jisai, ten taip. Mini, bet šiaip greičiau, patogiau, smagiau. Nereikia. Pirmiausia, tai damoms, sakyčiau, labai didelis pranašumas. Nereikia sijono kelnotis. Tiesiog kaip stovi, ant dviračio reikia visuomet kelti koją. Jeigu tau yra dar nugaras skauda ar kažkas panašaus perpūsta, tai tu, o čia tiesiog tu stovi, jį pasiemi paspirtuką, nes jo labai slenkstis yra žemas, tu tiesiog taip pat lyg stovėtų man žemės. Nereikia kelnot kojų. Tarkim, aš vat su paspirtuku, kai važiavom trečią dieną, ten truputėlį jau pradėjo mėšlungis, reiškia, koją sutraukti. Tai prie Gelgaudų pilies ten man pasiūlė tiesiog pasipajodinėti su žirgais. Ir aš belipant tik iš trečio karto užlipau, nes visuomet mėšlungį sutraukdavo koją. Tai tas pats yra ant dviračio, kai tu keli koją nori, o paspirtuko nereikia. Bet palaukit, atsiprašau, kad pertraukiu, man tiesiog pasikalbėti norisi apie tokius dalykus. Tai taip išeina, kad viena koja nuolatos ilsisi ant paspirtuko, o kita jau dirba. Pakaitomis, kaip ir pedalai, vienas į viršų, kitas į apačią, taip ir čia paspiri, po to su kita paspiri. Ir, sakyčiau, kelis kilometrus pravažiavęs į gundį, tiesiog pusiausvyrą lankai ir tie kojų mostai tokie gaunosi, kaip žinot, kaip Hermis tas, kuris turėjo koją su sparneliais ir tiesiog mostą padarai, tarsi varnas skrendi. Su dviračiu tokio pojūčio nėra. Bet labai geras apibūdinimas, tarsi varnas skrendi, bet turbūt lėčiau skrendi negu dviračiu, ar ne? Žinokit, lygiam kely. Beveik. Nuokalniai tai yra viens prie vieno. Lygiam keli šiek tiek. Jeigu dviračiu važiuoji, tarkim, ten apie 20 km per valandą, na, taip, gali būti mažiau, būtų daugiau, bet o su paspirtuku važiuoji 16-17 km per valandą. Bet įkalnėse jau iš karto tada sulėtėjo. Na, bet vis tiek papasakau, jis buvo turbūt tokių, sutikot tokių nuostabos žvilgsnių arba kažkokių tai galvų pakraipimo, du saugę vyrai, mitą paspirtuku. Taip, aš netgi sukūrėjau eilėraštį, odę paspirtukai, bet dabar nežinau. Nepamenat nei ar susidėlios. Posmelio. Šiaip tai turiu, bet per pertrauką pasimsiu iš kuprinės ir paskaitysiu tą. Jo, kartais ir prie smilkinio pridėję traktoristai rodė. Sukinėdavo pirštą. Vienu žodžiu, bet tai linksmai darydavo, nesu pikta. Tarkim, dar vienoje vietoje tiesiog labai gerą anekdotą pasakė, sako, jūs esate dideli nusidėjėliai, nes Petras Šventas įleisdamas į dangų duoda labai blogas transporto priemonės, o vienai pasileidusiai moteriai paspirtuką, kuri jau nekokios kitokios jau negalėjo. Tai jūs sakot, matyt, esat pasileidę. Tai kiek laiko trukot kelionį? Važiavot iš Vilniaus ir jūsų galutinis taškas buvo Palanga? Taip, Palanga, bet ne tiesiausių kelių, tiesiog per Trakus, per Aukštadvarį, per Prienus. Gražiausių kelių, sakyčiau. Taip, gražiausių saugomom teritorijom stengiamės važiuoti ir bandėm irgi ir aplankyti tuos objektus, bet prisipažinsiu, kartais netgi nebebūdavo jėgų. Žinokit, Panemunėj be abejo, jos jau tos pilis matytos, bet jos pasikeičia, pagražėja, atsinaujina, bet tarkim jau tik tai ties Gelgaudų pilimi kažkaip sveikatos dar buvo, nes visiškai netoli nuo plento buvo, tada įvažiavau ir tada žirgus to sutikau. O taip kažkur lipti ten į piliakalnius, nu, buvo pačioj pradžioj, bet jau kitą kartą jau taip. Taigi, dabar trumputė pertraukėlė. Iš karto po jos tęsime pokalbį ir kalbėsime apie rekordus, apie nuvažiuotus kilometrus ir padarytus žingsnius. Žodžiu, likite su mumis ir su Žinių radiju. Laida prie pietų stalo. Laida pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje.
2015 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsime pokalbį prie pietų stalo ir šiandien pietauju su keliautoju, žurnalistu, muzikantu Gerimantu Statiniu. Gerimantai, čia per pusę Lietuvos iš Vilniaus į Palangą minėt spyrėt paspirtuku ir suskaičiavote, kad įveikėte 447 kilometrus, bet kaip sakykit, suskaičiavote atsispyrimus, kurių... Jeigu nemeluoja skaičiai, tai yra 72.861. Tai prie kojos paskaitliuką buvo prisukta? Ne, labai elementariai. Tiesiog darai matavimus tris kart, tarkim, važiuoji vieną kilometrą, spidometrą pasižiūri, pirmiausia dar susitikrinė, kad tiksliau būtų tarp stulpelių, reiškia, ir žiūri į kilometražą savo spidometro, greičio matuoklio iš tikrųjų, ir bandai skaičiuoji, ir skaičiuoji lankstai pirštus 10, 1 dešimtis, 2 dešimtis, taip užlankstai, ir 163, antrą skaičiavimą darai gaunas 157, va, bendra vidurį, jo, ir tada susudėtis, padalinti, ir taip ir gauni. Bet galiu pasakyti, kad tai mano asmeniškai pasispyrimai. Mano kolegas sparčiau žymiai tikrai važiavo. Aš nuspirdavau 163, o jisai kaip sportininkas per kilometrą 115 tik nuspirdavo. Tai galite įsivaizduoti, jisai rūkdavo ir nurūkdavo. Mes važiuodavom vos neatskirai. Pradžioje aš labai nervavausi, nes visą laiką reikėdavo man jį vytis ir aš ten prakaitavau. Na, 10 metų skirtumas, vis tiek jis 10 jaunesnis metų. Bet jisai įgudęs yra jau, jisai jau ir ne vieni metai važinė. Ir pradžioje nervuodavos, po to, kai jisai dingdavo man iš akiračio, kokį kilometrą pusantro ten iš posakio, aš nusiramindavau, sustodavau, atsipūsdavau, nusibraukdavau prakaitą, atsigerdavau vandens ir galvodavau, gerai man, tai jau ko tau skubėti, prisimei kalnus, nes kalnuose irgi kiekvienas eina savo ritmu, nes aukštis irgi ne vienodai visus veikia, taigi vienu žodžiu, aš tada ramiai, savo neskubėdamas, tai jisai jau manęs laukdavo, pailsėdavo, spėsdavo užkasti, tada aš užkasdavo, dar pailsėdavom ir kartu tada toliau važiuodavom ir jis vėl dingdavo, tada aš ramus būdavo. Tai gerai man, tai rekordas, ką fiksavo, ar laiką, per kurį jūs įveikėt visą maršrutą, ar nežinau, ar tai, kad važiavo paspirtuku? Toliausiai paspirtuku nuvažiavę buvom mes. Ir va dabar va irgi renku visas nuotraukas, video, kurie tikrai paliūdytų ir dienoraštis, kur va prieš mane ant stalo yra, ir būtent, kad kai kuriuose netgi paštuose netgi užsidėdavau antspaudą, kad būtų labai viskas atitiktų reikalavimus agentūros faktum, kuri būtent registruoja šituos rekordus. Ar tai pirmas jūsų rekordas? Ne pirmas. Pasakykite ir apie kitus rekordininkas čia prie vietų stalo. Ką dar esat? Taigi su to pačiu dviračiu važiavau Lietuvą. Berods 2006 metais ir apvažiavau per dvi savaitės, filmavau dar televizijos laidai keliaukim, reportažus dar dariau pats, neskubėdamas dvi savaitės 1300 km. Po to, po 4 metų ar po 3 metų, keli vyrukai tą mano rekordą per 4 dienas sumušė, o dar po metų per 3 dienas. Man atrodo, o gal dabar netgi šiemet yra dar sumuštas, irgi, bet iš tų pačių vienu žodžiu. Bet kas pirmas, juk Kolumbas netrado iš tikrųjų Amerikos, bet tačiau visai pirmas susiregistravo rekordų knygoje. Dėl to vis tiek esu patekęs. Na tai gal kas nors irgi ir tos paspirtukus gal sumuš rekordą, bet ne tam esmė. Esmė žengti pirmą žingsnį ir padaryti, na, sakyčiau, tokį atverti akis vitiem, pasižiūrėkime aplinkui. Gražus tas gyvenimas yra ne tik pikti žmonės, o yra daug gražios Lietuvos. Jeigu sakėt, nebuvo jėgų, tarkim, domėtis kažkokiam grožybėm maršrute, ar ne, tai, bet vis tiek sutikdavo žmonės ir būdavo ne tik tų, kurie ten sukėjo pirštą prie smilkinio. Ne, čia tik tai labai reti. Suprantu, bet pabendraudot, pakeliaudot, ką, kaip žmonės va, jaučiasi. Žmonės labai, labai, matot, irgi teko irgi matyti ir girdėję, ir per radiją senlaidas, ir skaitė,
turbūt ir internetinius tos mano dienoraščius, tai žmonės labai geranoriškai. Iš tiesų, tą pasukinėtoje pirštu, tai čia gal daugiau aš šaržuoju, gal net jo ir net ir nebuvo, bet aš esu sukūręs odę paspirtukui. Tiksliai, mes žadėjom per pertrauką ir parepetavom. Bet kad keistai žiūrėjo, tai tikrai gerai. Tai galiu paskaityti odę paspirtukui. A, kodėl tą parašiau tą odę? Ir kada jūs ją rašėt, nesuprantu. Tiesiog važiuodamas, laikas... žinau, kad kai nuvargsti, prasideda savotiška meditacija, savotiškas nirvana tokia, jau ten spiri. Ir tada, kai jau neturi ką veikti, kažkur turi mintis nukreipti ir tada, o kodėlgi nesukurti eilėrašio apie paspirtuką. Bet tai paspirtuku važiuojant, jau turis tiek rankomis laikyti vairą, jau kai su dviračiu be ranko gali važiuoti, taip, jau nepavažiuosi. Taip. Tai žodžiu... O po to sustoji, kad nepamirštum greit, bet vieną metu, kai kūriau tą odę, labai liūtis didelė užėjo, tai palaukiau, kol jinai praeis, nes, žinot, sukūrė čia pat nuotaiką, paskui pravažiuoja kilometrą, jau nebėra, viskas išgaruoja. Išpučia, tai jau dėl to ir užsirašiau. Tai paskaityti. Odė paspirtukui. Virš galvos man griausmas dunda, šiltas liečia lietus, pasispirdamas su koja, aš važiuoju per laukus. Į mane pro langą žvelgia, traktoristas nuolankus ir prie smilkinio pridėjęs sukinėja pirštais. Paspirtukas mano rieda, kojų mostai lik sparnų, aš per Lietuvą važiuoju ir laimingas aš esu. Oho. Tikrai. Klausykit, o tai vėlgi, kadangi spirtis reikėjo ir atsispyrimų buvo beveik 73 tūkstančiai, kiek batų prireikė visam šitam maršrutui? Batai tai nelabai drožėsi iš tiesų, nedaugiau negu pėsčiomis einant. Vienus tai teko, jau sudrožiau, nes aš juos ir senus ir pasiėmiau tam žygui, jau ir buvau numatęs paskutinį, dėl to išvėriau raištelius, atsisveikinau iškilmingai ir palangoj. Išmečiau į konteinerį. Aš man jau natiltojau kam nors ten jau vandenį. Tai dar bus su paspirtukais kelionių? Ar... Na, žinokit, paspirtukų kelionė, manau, čia šituo nesibaigė, nes vat pasbrauga tik ką buvau, tai jis jau man rodo Baltijos kelių maršrutą jau padaręs kitiems metams. 700 kilometrų. Nu, tai kas yra, jeigu dabar beveik 500 kilometrų, tai dar 200, pasižiūrėkit, kad būtų pavėjui ir nuokalnė. Taip, pavėjui. Pavėjui jo. Iš tiesų galima važiuoti, aš siūliau nuo Palangos važiuoti į Vilnių, bet koks įdomumas iš Palangos į Vilnių važiuoti. Nėra. Toks pat turbūt kaip iš Vilniaus į Palangą. Ne, į Palangą visada prie jūros važiuoja visada su gera nuotaika, kad tikėsi pamatyti jūrą, nes jūra ir kalnai tai didžiosios stichijos dvi, kurios nuo seno tiesiog viliodavo, užburdavo žmonės ir vienu žodžiu, tai va. Grįžti į miestą į civilizaciją, nuo jūros, manau, kad nebūtų smagu, gal liūdniau daugiau. Taigi yra numatyta, nežinau aš ar dalyvausiu tame Baltijos kelyje, tačiau šiaip būtų įdomu tiesiog padaryti tarptautinį tokį projektą, kad ir Latvija, ir Vestai prisijungtų ir visi, nes kadangi buvom visi susikibę kartu rankomis, tai manau visai būtų prasminga tikrai visų trijų šalių, kad spirtumėm į priekį. Gal dar Estijoje, Latvijoje ir irgi tas paspirtukas nėra populiarus. Tai gal būtų kaip tik irgi žingsnis. Sakykit, o kiek esat skaičiavęs, kiek vat, panašių žygių, rekordinių žygių esat turėjęs, ekspedicijų? Kiek kartų, pavyzdžiui, per metus kažkur keliaujat? Na, prieš mane čia tas dienoraštis ir aš netgi tokį vedu savo pastovių. Statistiką. Bet būtent jo, būtent į kelionių. Vat, ir yra tokia 25 knygutė, jau tokia vienas didesnės, kitos mažesnės yra. Ir vienu žodžiu, viso jau 208 kelionė bus ateityje. Per kiek čia metų? O per visą mano istoriją. Per visus 55 metus. Dabar sunku greitai suskaičiuoti, bet per metus 2-3 kartus. Iš tiesų, tai nėra daug tų kelionių, neturiu. Tiesiog aš ir baidarių žygius irgi visus fiksuoju, ir paspirtukų, ir visokias tokias išvykas, kur nors, kad ir po Europą, nebūtinai tenais ekspedicija kažkokia. Aišku, ekspedicijos jos daugiau, jos yra prasmingesnės, užima svarbesnė vieta tarp tų dienoraščių, nes jos visuomet būna, jau turi savo tikslus ir užduotis.
Dėl to kiekvienas aprašytas, kartais jisai, ar rašant kokią knygą, ar ką, jau jisai duoda didelę, na, išliekamąją vertę turi, tada atsiverti, pasižiūri. Nesakoma, jeigu yra data ir parašas, tai tas popierius tampa dokumentu. Apie dienoraščius, apie knygas, kurių esat parašęs irgi ne vieną, pakalbėsime po pertraukėlės, dabar laikas žinioms. Laida prie pietų stalo. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame pokalbį prie pietų stalo ir šiandien aš pietauju su keliautojų žurnalistu, muzikantų, rašytojų Gerimantu Statiniu. Gerimantai, dabar taip išvardinau šiaip, vat, keliautojas, žurnalistas, na, jokio eiliškumo nežiūrėjau tiesiog, bet kaip yra, kas pirmiau iš tikrųjų, arba šiuo metu jum kas yra ta, na, veikla, kuri labiausiai jūs įtraukia, žurnalistika? Kelionės ar, na, muzikavimas? Na, yra darbai, kurie skirti duonai, yra skirti dūšiai, kaip sakoma. Tai lygiai grečiai reikia ir sotas vien idėjom nebūsi, dėl to ir kartais reikia pasidarbuoti. Reikia klausytojams priminti, kad Gerimantas groja pučia tiksliau tokį instrumentą eufoniją ir dirba trimite. Tikrai taip. Tai ir tai yra jūsų tikroji specialybė. Pirmoji specialybė. Taip, kadangi aš pirmasis mano diplomas yra muzikinio išsilavinimo ir dirbu dar pedagoginį dar darbą ir dar groju valstybinėme pučiamųjų instrumentų orkestre trimitas. Mhm. Pučiat. Pučiu dar kol kas. Ir šalia viso to dar ekspedicijos kelionės, dar dienoraščiai, knygos. Taip. O žurnalistika kaip atsirado? O žurnalistika atsirado per kelionių dienoraščius, kadangi į Vokietiją gal 74 metais važiavau ir buvau pasiėmęs fotoaparatą, bet juostos nebuvo jame. Ir tuomet galvojau, kaip čia, kad kažkokie įspūdžiai išliktų ir tada pradėjau, bet tik kelionių dienoraščius aš vedu ir nuo to rašau kelionių, tik kelionių dienoraštį ir per juos aš patekau į žurnalistiką. Tiesiog pradėjau publikuoti kai kurius kelionių ten savo nuotykius, jaunimo gretose dar toks žurnalas buvo. Va, po to į televiziją patekau, na ir po to, sakau, reikia ir mokslus reikia baigti. Na ir taip gavus, kad dar ir žurnalistiką baigiau. Bet vėlgi, suguldyt kelionės įspūdžius, man regis paprasčiau, na, foto juostoje, tarkim, arba, na, dabar galimybės iš viso fotografuoti, kiek tik nori, suguldyti tuos įspūdžius kino juostoje, video juostoje. Bet žinokit, ir kelionių piešiniai irgi neką mažiau duoda prisiminimo, nors gal ir nemeniškai čia labai. Aš nežinau, ar ten yra dabar mato, ar ne, bet tai... Marverko pilis čia bandžiau nupiešti. Tai nežiūrint to, iš tiesų, taip, bet jos, žinokit, kai jeigu įdedi mažai to triuso, pastangų, jos ir neturi tos kainos, na, tarkim, neturi to, greitai nufotografuoji, greitai padedi, greitai užsimiršti ir panašiai. Tačiau, pavyzdžiui, jeigu piešinėlį padarai, jisai išlieka ilgiau ir jisai duoda įspūdį tau, būtent to meto emocija perteikta yra. Fotografija yra ką, dirbtinis jisai atspindys. Bet irgi užfiksuotas tas momentas, kuris nepasikartų. O raštu, jeigu dar tu parašai, nes tai vis tiek bet tai jūs tai darot sau. Taip, tik tai sau. Tik sau. Bet aš po to panaudoju tas... Nes aš kalbu apie tai, kad kitiems papasakot, gal daug paprasčiau vizualiai perteikti įspūdžius, negu suguldyti juos įtikinamai ir kažkaip vaizdingai į knygą. Tai be abejo, kiekvienas bando savaip, kaip jisai sugeba, bet tik galiu pasakyti, kad tiesiog jeigu... Na, rašai, tai tu ir atmuši ranką ir tau paskui kažkas gaunasi. Kai tas pats ir su fotografija, nėra paprasta fotografuoti. Aš tai tiesiog nelabai mėgstu fotografuoti iš tiesų. Tik kai būna priverstas ten, tarkim, savo straipsnius iliustruoti ir kai nėra fotografo, man, nes aš žinau, kad turi fotografas, nes jisai profesionalas, jis tą daro. Aš žinau, kad mano yra plunksna.
Tas pats yra su kino kamera, nes bet kartais mesgi būnam barbės devindarbės, tai ir rašom, ir piešiam, ir filmuojam, ir fotografuojam. Ir manau, tai yra gerai, bet kaip sakoma, įgūdžiai tie ateina su laiku ir jie netgi ir fotografuojant, tu darai išvadas, kad ar kampas, ar apšvietimas, ar situacija, ar emocija. Ir atrodo paprastas dalykas. Iš tiesų, fotografija, rimta fotografija, taigi yra gana, sakyčiau, taip pat nepaprastas dalykas. Nepaprastas. Įspūdžiai irgi labai gražiai juose užsifiksuoja. Bet tik tie, kad matos dabar tų fotografijų gyva galybė ir po to jos kažkur nugula kompiuterio laikmenoje. Taip, jos tos fotografijos, jos yra būtent tik virtualioje aplinkoje, galima sakyti. Erdvėje. Nors fotografai siūlo iš kiekvienos kelionės arba įvykio pasidaryti bent 10 nuotraukų, bent 10 akimirkų. Bet ar jie patys daro įdomu? Sakė, daro. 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 Taigi, kelionės, žurnalistika, dienoraščiai, visą tai jūs kažkaip pastumėjo vėlgi domėtis mūsų kelionių pradininkais, jų maršrutais. Kaip atsirado viena jūsų knyga apie Mato Šalčiaus keliones, apie alpinisto Gedimino Akstino istoriją? Vėlgi, kaip jūs atrado tai? Kodėl jums tai įdomu? Nu, atrandi būtent vėlgi, sakyčiau, kelionių dėka. Nes prieš kelionę dar yra didžiausias tas paruošiamasis etapas ar ekspedicija, kur tos rimtos aš turiu omeny, tai tenka netgi ir 5 metus ruoštis, tarkim, at prieš Mato Šalčiaus ekspediciją aš tiesiog ruošiausi 5 metų, nes teko susirašinėti, ieškoti bažnytinėse knygose įrašų, kažkokių dokumentų, tiesiog su amžinatilsi galiu pasakyti, nes prieš kelias dienas palaidojame Ramintą Šalčiutę Savickienė, keliautojo Mato Šalčiaus dukra nesenai. Va tai su ja susipažinau tiesiog su Antanu Poška, tiesiog aš augau prie jo, nes mūsų sodai buvo greta ir aš, bet tuomet, kai aš augau šalia jo, aš nesidomėjau tuo, aš tik tai jau, kai jau nebetekom jo, jau tuomet man buvo įdomu, iš kur tik, kodėl aš ne, tiesiog amžius, kiekvienam matyt, žingsniui ateina savas momentas, sava, netgi knyga jūs paimkite, jinai atrodo guli, kažko da dovanota, bet ateina, kad jinai tave pasikvečia ir tu pasiemi. Ir ne mes renkamės knygas, o renkasi knygos mus taip. Ir su kelionėm panašiai. Žinokit, matyt, tą kelionę pasikvečia, tu tada pradedi domėti, skaityti. Ir, na ir aš manau, kad tai pirmiausia sakiau, kad tai yra būtent šviečiamasis, savišvieta, labai didelė savišvieta, ruoštis kelionėms, domėti, skaityti knygas, o po to jau vykta, jau yra, na, tai jau ta tokia darbinė pusė, jau yra per kelionės prizmę, įspūdžiai, emocijos, čia visas, kaip sakoma, susidaro visas buketas, bet tai yra, sakyčiau, naudinga ir smagu labai, dėl to gal žmonės ir nori keliauti tas ekspedicijas, nes jos yra tikslinės, turi išliekamąją vertę, garsina Lietuvą, garsina to žmonės, kurie nusipelnė Lietuvai. Ir tiesiog prisiliesdami prie tų šviesių žmonių, mes tampame šviesesni patys. Taip, ar daug bendraminčių turit? Ar linkęs vienas keliauti? Žinot, tikri keliautojai yra šiaip vienišiai, toksai kaip Paulius Normantas. Na, ir... Na, bet... Gerimantas Statinis, jisai reikia jam kolektyvo ir tos hebrytės, vadinkim, ar jis gali ir vienas? Manau, kad tai vėlgi yra tam tikrų situacijų. Aš vat vienas keliavau po Lietuvą, su dviračiu aplink Lietuvą tuomet keliavau ir darau to stopų irgi 2 savaitės po Lietuvą. Ir žinokit, galiu pasakyti, kad aš esu tas žmogus, na, kompanijos žmogus ir man gana sunku, kai nėra su ko pasidalinti įspūdžiais. Bet tokia vienišiaus kelionė yra labai, labai naudinga. Labai naudinga savo ego atžvilgių, savo, tiesiog atrasti save, nes, na, čia pasišneki emocijas, pasidalini, atrodo viskas kažkaip tai paprasčiau. O kai vienas keliauji, na, yra šiek tiek sunkiau. Aišku, tu bendrauji su aplinkiniais žmonėmis, bet tie žmonės yra jie svetimi, su jais negali bent dalintis, na, sakykime, artimomis tavo, savo kažkokiomis tai savo idėjomis ar tai kažkokiais tai apmąstymais. Dėl to tie svetimi žmonės, nors ir bendrauji, su jais vis tiek yra tas
toksai barjeras ir daugiau tada tas bendravimas su pačiu savimi tenka. Taigi vėlgi yra psichologinis ir psichologija pačiam save tyrinėti. Tai turi, sakyčiau, ir vienam pakeliauti yra labai sveikai, kokį išeiti Santiago de Compostelos kelią. Ir nors jis sveikintinas, aišku, irgi žingsnis, kai ir su draugais, su šeimomis ypač leidžiasi, nes iš karto tada atrandama tikrai tokių dalykų, kur netgi ilgą laiką gyvenant namuose vyras su žmona, tarkim, na, neatsiskleidžia per tiek metų, o būtent kelionėje. Ir po kelionės išsiskiria. Galbūt ir taip. Gerimantai, o kaip jūsų artimieji reaguoja jūsų keliones, išvykas, tą užimtumą? Na, kelionės kaip ir visi. Be abejo, nukenčia, norint iš kažkur iškeliauti, reikia kažką aukoti. Aukoti šeimos kažkokias lėšas, laiką šeimai, aukoti netgi darbus atsisakyti, kažkokias imti atostogas, aišku, tada ir finansų mažiau, nes jeigu taip pat aukoti namų būti, nes visuomet remontai laukia, soda, žolės, pjovimas ir panašiai mašinų ten taisimas, kažką aukoti, nes jeigu mes kažko nepaukojame, tai tuomet mes tempame, prisirišame, ar tai prie savo šeimos biudžeto, arba prie šeimos antrosios pusės, arba prie senų tėvų, kurie irgi sako, ne, vaikeli, aš jau tu man gal nebesulauksi, ne, aš nebesulauksiu tavęs taip, nu, betgi nesėdėsi, prie jų nelauksi jūgi, taip pat aš turiu irgi seną ir motiną, ir be abejo pagalvoju, ir neveltui aš pirmą savo knygą ir savo tėvams skyriau, dėl to, kad jie tikrai laukia ir jie, na, tėvai, vienu žodžiu, kaip artimieji, vienu žodžiu, šeimos, jie visuomet daugiausia nukenčia nuo tų kelionių, jeigu nekartu nekeliauja. O tai keliauja gal kartu jūsų antroji pusė? Būna, tai be abejo, būna, yra tam tikros kategorijos kelionės, tai ne kalnai, tai ne kažkokie ten, o šiaip ir baidarėmis pakeliaujam ir pavažinėjom po užsienio kraštus kartu, tai taip, ir aš nebijau kelionių tų planinių tų vadinamų, ar su kelionių agentūrom, viskam savas metas, reikia viską išbandyti. Gerai, ir apie jas pakalbėsim, bet dabar trumputė per trukėlį, iš karto po jos tęsime pokalbį. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Pietaujame toliau ir šiandien šnekuosiu su Gerimantu Statiniu, žmogumi Lietuvą išvažinėjusi iš autostopų, dviračių, dabar dar ir paspirtuku. Tarp kitko, važiavot paspirtuku gražiuoju mano akimis Lietuvos maršrutu, o jų pačiam, kuris maršrutas per Lietuvą yra, arba kurį patartumėt kitiems rinktis? Na, žiūrint, su kuo jie keliauja, jeigu paspirtuku, tai tą patį. Ne, iš tiesų, tai yra tikrai labai daug gražių vietų. Daug visuomet, nors aš sakau visuomet taip, kad net gyvenimo viso neužtektų žmogaus būtent aplankyti visas Lietuvos vietas. Žymes, garses, gamtos, istorijos, archeologijos, architektūros ir paminklus. Nes ir keičiasi jie, kažkas atranda manau. Ir tu galėtum kaip ta bitutė suktis, kol tu viską apžiūri, visus 1000 piliakalnių, visus ten 1000 dvarų, 1000 gamtos paminklų. Kol tu apsisuktum, kažkas jau kažko nebeliktų, kažkas jau naujas būtų paskelbtas ir taip toliau, ir taip toliau. Tai ar pačiam dar liko ką žiūrėti? Be abejo. Taigi aš tik ką pasakiau, kad viso gyvenimo neužtektų Lietuvos. Ir atrodo, kad žinai, bet visuomet keliaudamas, būtent paspirtuku keliaudant, mes tiesiog jau, aišku, kur lankyti po kelis kart tie objektai, bet jie atsinaujina, jie vis tiek norėtųsi pamatyti, bet jau ir ten į tas pilis jau nebeidavome, tiesiog į tą piliakalnį, nu, jau kelintą kartą, bet tu matai iš išorės, kad jis pasikeitęs, jisai visiškai dabar kaip pirmą pradžią, reiškia toj būklėj, jisai be medžių, žymiai gražesnis, kaip ir turėdavo būti, nes piliakalnių paskirtis ir būdavo apsiginti, kad matyti toli priešus, o ne medžiais apaugę. Taigi, visą laiką kažką pamatai naują, visuomet naują. Ir tiesiog
visuomet galvoja, dėl to labai sveika yra vesti tik kelionės dienoraštį. Kartais jis pasimiršta, nes žmogaus atmintis yra labai trumpa, net Pževalskis yra sakęs, kad keliautojo atmintis trumpa, dėl to, kad labai greičiai įvykiai keičiasi, dėl to viską reikia užsirašyti. Ir būna paskui tiek susimakaloja per savaitę, tu tiek pravažiuoji ir nebesimeni, tai gerai, kad yra dienoraštis. Kartais tą dienoraštį tenka pakoreguoti, nes kažką praleidi. Ir prisimeni net po 23 metų. Aš netgi tokių turiu. Netgi tai jau čia 25 jūsų dienoraštis. Taip, sakėte, na, tai, vat... tai gerai, turit tris knygas jau parašęs. Dvi kelionių. Taip. Septyni filmai su kelionių. Nu, ten tokia dokumentika yra. Dokumentika. Dabar sėdi dar prie vienos knygos. Nu, dabar bandau jau grožinę literatūrą. Nes anuose knygose bandydavau tiesiog tos meninės publicistikos, beletristikos vadinamos. Ir man taip ją patiko, kad aš turiu pilną fantazijos, kad geriau negu tą tikrą istorinę medžiagą rašyti. Tai vat pabandžiau istorinį romaną apie Vilniaus tarpukarį, nes na, šiaip niekas tušioje vietoje negimsta. Vis tiek kažkur tai yra priežastis. Dėl to, kuriant irgi taip pat dokumentinių filmų ciklą apie reportažus iš Lietuvos požemių, mes su Justinu Lingiu režisieriumi tiesiog besukdami aptikom labai įdomią archyvinę medžiagą ir vat aš tiesiog pasižymėjau, kad ir ten visuomet, žinot, kai kažką ieškai, atrandi šalutinio, bet tas šalutinis būna dar įdomesnis ir aš pasižymėjau, kad tai atskiro romano vertas ir padėjau. Ir kai jau viską mes ten sumontavom, praėjo jau 10 metų, aš tiesiog netyčia atsiverčiau ir vau, žiūriu, tikrai gera idėja, kodėl nepabandžius. Bet tai yra gana, sakyčiau, sunkus darbas ir nedėkingas, nes rašai apie 3 metus. Ir honoraro tu nelauk, nes ieškot reikia pinigų, kad kas išleistų tą knygą. Paskui lauk kritikos ir panašiai. Bet juk ne dėl tų pinigų viskas daroma. Kartais daroma dėl tos dušios. Romanas bus na, su meilės vingiais kokiais. Kas be ko, kaip, iš tikrųjų tai yra tikri istoriniai personažai. Ir vienu žodžiu tikrai, o tikrose istorijose meilės visuomet būna ir netgi, sakyčiau, tokios kontroversiškos netgi, jo. Na, o dienoraščiuose užfiksuotos akimirkos galbūt ir kada nors sugulsi knygas? Taip, tuos būtent dviejose knygose apie Matą Šalčių pirmoje ir trečiojoje toje apie Akstiną, būtent aš ir panaudojau, nes jeigu vien tik tai, na, sakyti, tą archyvinę medžiagą ar tai tą kelionį dienoraštį rašyti, gal ir būtų, gal tiesiog sausauka, gal nuobodoka, gal netiek įdomu, aš bandydavo perpinti su savo įdomiausiais kelionių nuotykiais kažkokiais, o nuotykių tikrai būtų, ir su meška susitikti, ir kalėjime teki būti netgi Ukrainoje, kur dabar ten šaudosi, gaudosi Donbase, vienu žodžiu, tai vat visokių tokių, kur, bet kitą kartą pagalvoji, bet matyt, tie visi tie išbandymai, jie reikalingi, nes tu kitaip tuomet ir žiūri viską, ir žiūri ir į gamtą, ir į laisvę, ir į demokratiją, netgi ir į toleranciją, imi kitaip žiūrėti. Taigi, kad, manau, tie dienoraščiai iš tiesų, jie yra, na, kaip aš jau jokaudamas sakau, jau man į karstą, sakau, sudėkit, bet manau, kad didelio karsto reikėtų bent viską deginti. Jūsų įkurtas Lietuvos žurnalistų sąjungos keliautojų ir pramogautojų klubas, ar ir ne? Ir pramogų klubas. Pramogų taip. Klubas. Vadovausi Mato Šalčiaus devizu pasauliui apie Lietuvą, o Lietuvai apie pasaulį. Sakykit, kiek vis dar aktualus šis devizas šiomis dienomis, kai, na, ir tas pasaulis sumažėjo, ir keliauti įvairiausių priemonių, visokiausių yra, kokių tik gali čia nemato Šalčiaus laikais, kai turbūt nukeliauti kitą pasaulio galą žygdarbis, prilygo žygdarbį. Taigi, kiek aktualu pasauliui sužinoti apie Lietuvą, Lietuvai apie pasaulį? Manau, kad būtent tokios kelionės žygiai, jie yra aktualūs būtent ir iš pilietinės pusės, nes mes ir ugdome pilietiškumą. Nes, vienu žodžiu, tiesiog keliaudami su tam tikra misija, mes primenam, kadangi artimiausia ekspedicija, rudenį bus. Jau bus ekspedicija. Kazio Pakšto keliais keliausime į 3 Centrinės Amerikos valstybės.
Tai Meksika, Beliza ir Gvatemala. Ir keliausime būtent paskutinės ekspedicijos Kazio Pakšto, profesoriaus Kazio Pakšto, keliais Belize, tuo metinėme Britų Hondūre. Ir bandysime pasižiūrėti, kiek ta šalis pakitusi per 57 metus. Manau, kad nelabai daug ką, nes Kazys Pakštas yra prašęs. Tai va, mes norėdami keliaujami, priminti norim ir Lietuvai, kas tas Kazys Pakštas, nors jisai iš tiesų, na, sakyčiau, nei tuo metu jo amžininkų nebuvo pripažintas ir buvo skeptiškai žiūrima. Ir dabar, sakyčiau, netgi taip, kaip sakyčiau, fantazijų profesorius, iš tiesų tai joks fantazijų profesorius, iš tikrųjų tai labai didis geopolitikas, strategas buvo, ir jis buvo numatęs, tarkim, tą Baltoskandijos idėją, kuri gimė Šiaurės šalių taryba, Vakarų Europos konfederacija, gimė Europos sąjunga, netgi ir taip toliau. Ir vienu žodžiu, tą perkelimą į Madagaskarą, ar Angolą, ar Belizą, Dausuva, su kodiniu pavadinimu Dausuva, mums asocijuoja su vos ne Anapiliu, iš tiesų buvo tikrai gana realus ir gal būtų netgi Lietuvos, sakyčiau, geopolitinė padėtis gal šiek tiek kitokia, jeigu turėtumėm tokią stiprią diasporą kažkur, tai ar Afrikos žemynė, ar Pietų Amerikos, ar Šiaurės Amerikos, nes jos tikslas buvo būtent kad neįsiblaškytų lietuviai, kad nenutautėtų, kad turėtų mokyklas ir panašiai. Ir galėtų kritiniu momentu padėti Lietuvai. Tai va, tai būtent keliaudami, garsindami tuos žmonės, nuneždami žinę apie Lietuvą, mes būtent ir prisiliečiam ir garsinam, ir tas tampame pilietiškai žmonėmis, sakyčiau. Tai nėra tik tai vien pasivažinėjimas, kaip daugelis mano, va, jie turi rėmėjų, jokių rėmėjų dabar nėra. Mes patys savo rėmėjai ir pirmiausiai reikia moralinių rėmėjų, o moraliniai rėmėjai, tai vat visi jūs klausytojai ir tu Asta. Nes jis, jeigu palaikote, tai mes žinoma. Važiuojame. Ir labai trumpai, tiesiog labai trumpai. Turbūt pamatyti Gerimantą Statinį kur nors Turkijos 5 žvaigždučių viešbutyje gulinti prie baseino, turbūt neįmanoma. Įmanoma, kodėlgi ne? Įmanoma, bet vieną tik tai dieną. Aha, gerai, kad pridūrėt. Na kągi, tai lieka palinkėti įveikiamų maršrutų, įdomių ekspedicijų, viršukalnių ir įdomių istorijų. Beigi padėkoti už laiką prie pietų stalo. Šiandien pietums kelionių įspūdžius ruošė keliautojas, žurnalistas, rašytojas, muzikantas Gerimantas Statinis. Ačiū Jums. Ačiū ir Jums. Klausytojus kviečiu likti su Žinių radiju. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.